Dalyvauja Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatė į Europos parlamentą Radvilė Morkūnaitė. Radvilės numeris sąraše 4. Labadiena, Radvilė. Labadiena. Esate labai jauna, jums tik 25 ir tokios nemažos ambicijos. Kandidatuojate į Europos parlamentą. Kas paskatino? Tiesa, jauna esu, bet nemanau, kad einu čia vedina ambicijų. Tiesiog taip jau susiklostė, kad politikoje esu jau kuris laikas, nuo 2001 metų. Tėvynės sąjungoje Lietuvos krikščionyse demokratuose. Ir mano veikla tiek visuomeninė veikla, tiek darbas pačioje partijoje, matyt, atvedė iki šitos pozicijos, kur šiandien esu. Į sąrašą pasiūlė partijos politikos komitetas, konkrečiai profesorius Landsbergis, ir partijoje reitingavimo metu įgijau 4 numerį. Tai manau, kad šita aukšta pozicija tai yra tik tai įrodymas, kad partija suteikia jaunimui galimybę ir tikrai siekia šitos politinės jėgos atsijauninimo, nes aš galvoju, kad labai svarbu yra perimti mūsų vyresnių kolegų patirtį, tikrinti testinumą tų mūsų siekių ir tikslų įgyvendinimui. Truputį pristatykite save, iš kur kilusi esate, kokius mokslus baigusi, kokį mokslo bagažą susikrovėte? Tai aš gimiau Kaune 1984 metais, užaugau Rumšiškėse, kadangi abu mano tėveliai dirba Lietuvos liaudies buities muziejuje. Pati baigiau Lietuvos muzikos ir teatro akademiją bakalauro studijas kaip pianistė. Vėliau magistrą baigiau Vilniaus dailės akademijoje kultūros vadybą ir kultūros politiką. Ten rašiau baigiamąjį darbą apie kultūros paveldo išsaugojimo problematiką ir galimybės. Tai studijos mano tokios kultūrinės, bet tiek mūsų partijoje, tiek apskritai žmonių politikoje patirtis rodo, kad iš tikrųjų tos kūrybinės studijos nepamaišo ir manau, kad tiek politikai, tiek tarkim muzikai ar kitai meno sričiai reikia kūrybiškumo, tai tas tikrai padeda. Na, o pati darbinė patirtis visą laiką buvo susijusi su politika, tai dirbau ir su Seimo nariais Audroniu Ažubaliu, Edmundu Pupiniu, Vilija Aleknaite Bramikiene, o šiuo metu esu Vygaudo Ušacko užsienio reikalų ministro patarėja. Praėjusią savaitę jūs lankytės Marijampolėje ir vedėte pilietiškumo pamokas. Kalbėjote mažai už save jaunesniems žmonėms. Ar dialogas įvyko, ar manote šis, kad esame pilietiški? Manau, kad dialogas tikrai įvyko ir buvo tikrai išties puikus renginys. Tai buvo tokia diskusija plati apie Europos Sąjungą, apie Lietuvos galimybės joje ir Europos Sąjungos įtaką mums. Aišku, šiek tiek keista, kad galbūt esu tokioj pozicijai, kad jau man tenka vesti pilietiškumo pamoką, bet taip tikrai nesijaučiu, bendrauju kaip su bendraamžiais ir ta diskusija tikrai buvo puikiai. O kalbant apie pilietiškumą, tai va tokie renginiai kaip Marijampolėje ir kaip kitose miestuose, kur jaunimas aktyviai įsijungia, tai yra tik tai pavyzdys to pilietiškumo ir kaip žmonės stengiasi neužsisklęsti vien tik tai savy, bet eiti ir į visuomenę, būti atvirais, kalbėti apie rūpimas problemas ir jas spręsti. Ir manau, kad vienas didžiausių pilietiškumo įrodymų, tai yra toks projektas, aš dažnai duodu kaip pavyzdį, tai yra projektas Aplink Baltijos jūrą, kol nevėlu. Jis yra skirtas išreikšti abejonės dėl planuojamo tiesti Šiaurės Europos dujotiekio Baltijos jūros dugnu. Ir tai apie šį projektą, apie patį dujotiekį galima kalbėti įvairiais aspektais, bet mes jaunimas kalbame apie jį iš aplinkosauginės pusės, nes jis tikrai kelia daug klausimų ir dar kol kas nėra atsakymų. Ir šio projekto pagrindinis dalykas tai buvo peticija dėl Šiaurės Europos dujotiekio poveikio Baltijos jūrai. Mes surinkome 30 000 Europos piliečių parašų, man teko būti šitos peticijos koordinatorė ir pristatyti ją Europos parlamente. Na, Europos parlamentas savo ruožtu priėmė rezoliuciją, didžiulę balsų persvarą, kurioje atsispindi 3 tie mūsų reikalavimai. Tai yra nepriklausomo poveikio aplinkai vertinimas, tai yra galimo žalos atlyginimo mechanizmai ir antžeminių alternatyvų ištyrimas. Tai šitas projektas, kaip jau ir minėjau, yra pavyzdys, kaip piliečių balsas gali būti išgirstas Europoje. Ir iš tikrųjų, kuomet mes kartais savim abejojam ir sakom, kad mes mažai ką galim, tai kai susitelkiam ir kai yra vienybė, tai iš tikrųjų rezultatai gali būti puikus. Na, ar Lietuva jūsų manimų yra girdima, kalbant apie pozityvius dalykus? Čia, kas kalbėjot, Baltijos jūra yra toks probleminis dalykas, o daugiau pozityvo, kaip manote, ir ką reikėtų daryti, kad Lietuva
šia prasme būtų girdima ir matoma labiau Europoje? Aš manau, kad Lietuva yra pakankamai girdima ir iš tos teigiamos pusės, kaip jūs ir sakot, ir galų gale šitas vėlgi grįžtant prie to pačio Šiaurės Europos dujotiekio projekto, tai atrodytų galbūt daliai Lietuvos visuomenės žmonių tolima problema, nelabai aktuali, bet kokiu atveju, kuomet yra reiškiama pozicija ir tas balsas Europoje girdimas, tai manau, kad tai yra sveikintinas dalykas. O iš kitos pusės aš galvoju, kad mes galim būti girdimi Europoje, būdami stiprus patys. O stiprus mes galim būti tuomet, kada turim tvirtą pamatą po kojom, kaip aš sakau. O kas tas tvirtas pamatas po mūsų kojomis? Aš manau, kad tvirtas pamatas tai yra pažinimas savęs, nepraradimas savęs, žinojimas, kas mes tokie esam, kalbu apie istoriją, tradicijų puoselėjimą, kultūrą ir iš tikrųjų Lietuvoje vyksta daug puikių dalykų, apie kuriuos galbūt mes kartais neišgirstam, nes juos užgožia kažkokie skandalai, kita tematika, bet kokiu atveju tie tokie gražus dalykai, jie tikrai yra įgyvendinami ir norėtųsi tiesiog apie juos daugiau girdėti ir daugiau matyti. O kalbant apie tą mūsų kaip tautos stiprybės išsaugomą, tai aš galvoju, jeigu mes žinosim patys save pažinsim, pristatysim pasaulį, tai tokiu atveju ta globalizacija, apie kurią mes kartais kalbam su tokia baime, viskas yra gerai, reikia pažinti ir kitą kultūrą, ir kitataučius, ir priimti juos tokie, kokie jie yra, bet tai galim padaryti tik tai būdami patys stiprus ir pažinę save. Jūs tokia jauna ir kalbat, sakyčiau, tokiamis nemoteriškomis ir net ne jaunimo temomis apie energetinį saugumą, istorinio teisingumo įtvirtinimą. Su kuo bendradarbiaujat jūs? Ar tiesiog čia jaunimo iniciatyvos tokios dabar eina? Aš nenorėčiau skirstyti į ar jaunų, ar vyresnių žmonių problemas. Manau, kad tos problemos, kurios yra aplink mus, tai yra bendros bet kokiu atveju. Ir šitą, vėlgi grįžtant prie Šiaurės Europos dujotiekio, prie projekto dėl Baltijos jūros apsaugojimo, tai yra tikrai pasirašę žmonės yra įvairaus amžiaus ir manau, kad tai aktualu kiekvienam, tiek senam, tiek jaunam. O kalbant apskritai apie, jeigu sakot, kad tokios mažai galbūt ar jauniems žmonėm, ar kitom visuomenės grupėm aktualios problemos, tai aš galbūt kalbėčiau apie apskritai Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų vertybės ir jų sklaidą. Tai yra krikščioniškasias vertybės. Tai yra meilę artimui, tikėjimą, dievų tikėjimą, pasitikėjimą vieni kitais. Ir iš to išplaukia viena iš vertybių yra tradicinė šeima, kuri yra stiprios bendruomenės ir stiprios visuomenės pagrindas. Ir aš manau, kad šeimoje, kadangi susiformuoja žmogus, jo pomėgiai, jo polinkiai, tai ypatingas dėmesys turi būti skirtas būtent šeimai. Ir manau, kad tos krikščioniškos vertybės, kuri viena iš jų yra solidarumas, tai kad mes vieni kitiems padėdami, vieni kitiems pagelbėdami tiek čia Lietuvoje tarpusavyje, tiek Europos Sąjungoje valstybės tarpusavyje, tai tokiu atveju mes galėsim kurti stiprią savo ateitį. Radvilė, kodėl už jūs turėtų balsuoti žmonės sekmadienį? Aš einu į Europos parlamentą su, sakyčiau, tokiais 3 pagrindiniais dalykais, tai beveik tai, ką jūs jau ir minėjote, apie ką jau mes kalbėjome taip plačiau, tai yra, aš esu už stiprią Lietuvą stiprioje Europoje, už Lietuvą žinančią savo istoriją ir ją gerbiančią, puoselėjančią. Aš esu už tai, kad mes būtumėme energetiškai nepriklausomi, tai svarbi tema ne vien tik Lietuvai, bet ir Europos Sąjungai, kad nepriklausytumėm nuo vieno energijos šaltinio tiekėjo, kad turėtumėm galimybę rinktis, kalbu apie alternatyvias energijos šaltinius ir kitus dalykus. Taip pat esu už krikščioniškų vertybių sklaidą tiek Lietuvoje, tiek ir Europoje. Ir manau, kad tokiu būdu kartu mes visi kartu jaunoji karta, vyresnioji kartą, vieni kitais pasitikėdami, pasikeisdami tą gerąją patirtimį, galėsim sukurti stiprią Lietuvą, stiprią Europai. Ačiū, Radvilė. Kalbinome kandidatę į Europos parlamentą, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovę Radvilę Morkūnaitę.